Lengviausia buvo keltis naktį, trečią valandą ir eiti į žygį. Tikrai buvo smagu. O ypač patiko tos tėtos guliai paskariausiu. Šitoj stovykloj viskas liuks. Bet manau, čia daugiau niekada gyvenime nebenorėsiu grįžti. Bet turbūt grįšiu. Pasimt geriau nieko nereikia, nes aš dabar va pasiėmiau keletą daiktų ir eidamas galvojau, tą reikia pasimt, aną reikia pasimt, tai kad va, kai nieko nepasiėmė, ramu būna. Man šitą stovyklą labai patiko, labiausiai tai patiko pelkį išsimaudyti. Čia dubė yra, šitą vietą dubė. Čia turi dėl ko, čia. Viskia, ko tu valiuojas dubė, davai lip. Gabrielė. Susmigai? Kur dabar eitam? Tiesiai pagal taką. Čia smengi, pasaurina. Oba. Lip, ant mano kojos lip. Nes taip tokie nauji potyriai, tas ekstremalumas ir kai miegi ir Simas trečią ryto sako keliamis ir už 15 minučių išeinam ir tada taip būna, taip atrodo sapnuoji, bet ir nesapnuoji ir pasižiūri į visų veidus ir visi tokie išsigandi ir nesupranta, kas čia vyksta, tai labai man taip patiko. Kas sakai? Dar per pelkės gal praėjo. Tu nori? Kylam. Viską nebegrįžim. Šiaip labai smagu čia su visais buvo, išmok naujų dalykų, ten laužą užsikurti, daug vaikščiot. Nu, labai man čia patiko. Man vienas labiausiai patinkančių dalykų, tai buvo maudytis pelkėje. Ir manau, tęsiu tai reguliariai, nes tiesiog sveika labai ir nauji potyriai. Tada man labai patiko šeimininkauti, nes puodą plauti žiūrė dar nesu to daręs, bet manau, irgi tęsiu. Man kaip tik iš pradžių pirmą naktį išsimiegau prastokai, bet tada kuo toliau, tuo geriau, nes visi prasdavau. Ir atrodo pripratau ir net neįsivaizduoju, kaip dabar lovai miegosiu ir nieks trečią ryto nesakys, kad kelimis arba nevaikščiu svorai ant veido. Tai yra labai kažkaip keistai. Gilės eit miegoti lauką. Tai aš man atrodo taip ir buvau.